Dirbo firmoje, galbūt keliose, bet algų nemokėjo, pastovi skendi skolose. Rutina vargina, mąstyti tik apie miegą, galvoti tik apie valgymą. Argi galima šitaip elgtis su pavyzdingu piliečiu? Tik ne jam dosnus, visi nosiriečia, koinių nekeitė, tik tai darbovietės. Mat visur apgavo špygą, parodė, pasakė, apsišovėte vis kaip šuva, tik tas be pavadžio fas, niekada nebuvo pavyzdžio. Visi jį uja, vadina bezumiu, bet iš tikrųjų jis čia hero iš zero, bandantis pasiekti viršūnio. Visas susivėlęs, nes neturi šūkų, už nuomą dvigubai lūpą neskaito jį duchu. Niekas jo negirdi, tiksliau neklauso, būtų jau seniai iššokęs pro langą, bet kur čia užsimušė, nukritęs iš pirmojo aukšto. Dirbau ir užsidirbau ant virvės, tarp sienų keturių belieka sėdėti ir girdytis. Dirbau ir užsidirbau ant virvės, o kėdę turiu, belieka išeiti, nes aplinkui dušios be širdės. Dirbau ir užsidirbau ant virvės, o kėdę turiu, belieka sulaukti giltinės. Ėjo išvien, koja į koją su paranoja ir parkėmis. Iš kur gauti litų sėdėjo išalkės, iškojo kur pavalgyti vis. Vengia pilti ir pusti, tik sunku nešti viltį, kai nėra pas ką pasiskusti. Kas per naštos pečius legia mintis prastos, kai visi visur visko aptekė, šaudais drebė. Vadina jį nevykėliu, mat draugų neturi, nes besisako, kad per mažai išgeriu. Vien turtis našlaitis pamestas, kai nėra valgyti jis geria vandenį ir užsikalda mintim, kaip išvažiuotų anapus krantų, uždirbtų lietų krūvą net ir Maltos vaikam. Bet bijo, kai biznis, biznis eina tik parūkam. Vakarais prisimena, jog šiam pasaulyje jiems šaukštai po pietų, kai buvo prie sovietų vietą atradęs, vadovauti lagerių chorui. Porą šlagerių pochui buvo, dabar niūniuoja juos tik tai prie staklių. Laikai pasikeitė seniai, gyveni ir dirbi už ačiū. Buvo didis, dabar dibis, viską darė po fabrikus, davėsi jis netgi siuvo. Šitas čiūvas moka viską, jūs dar nematėte tokio čiūvo. Kiaurom parom, prie staklių kelių nesulenkęs prastovi, algų skaičiai prastuokiai, tiksliau pastovi žopa, algų nemoka ilgokai, visą gyvastį grešim, o čiūvui nebetoli 60. Dirbau ir užsidirbau ant virvės, tarp sienų keturių belieka sėdėti ir girdytis. Dirbau ir užsidirbau ant virvės, o kėdę turiu, belieka išeiti, nes aplinkui dušios be širdės. Dirbau ir užsidirbau ant virvės, o kėdę turiu, belieka nugriuoti ir sulaukti giltinės. Abidna, kad išlovė nesugrįžo, perėjo į kitą nišą, jis supranta ir jį užpisa, kad jį pisa. Šefas per algą kaimynė užsmarvė, kuris minta kruopom, kiti mėsų apsivalgė. Taškas, išlyst iš pampersų, nebebūk Flandersų. Tas daiktas buvo darbovietė rastas, užsitaisė jį, dabar visiems basta. Asta la vista, nebetilėsiu, tvarkos nebus, kol nebus viskas per pistą. Nervai nusėdė, viltėdžiai da ėdė, nahui kilpa, nahui kėdė. Išaudysiu jūs stovinčius, tebūnė jūs aukos, aš šįkart pabūsiu svoločius. Pykš pokšt, pakaušiai atsilūpėlis plaukia palei gyvenimo upę. Ne viskas super, kada superka tave darbdaviai algas užsukę. Susirūpinta niekada nebuvo jo būklė, nerami dušė, dabar daro tvarką, ramus būkite. Jis nesustoja, daro pizda, kulkos pareina, mirkite sukos, nes senis nori į kalėjimą, nes ten maitina ir ilsėsi nedirbęs. Tikėjai užpis, va ten nenusipirksi virvės. Ekipažas komon į mano chatą, veskit nacher iš čia, nes šiam pasaulyje aš vis tiek persona non grata. Nuo puškos iki narvo vienas žingsnis, tavo teisė rinktis, virvė ar narvas, o tiksliau rinkis, būsi duchas ar būsi kaltas.